Nu, šiandien atsikėliau tokio įdomio veito. Miestėlis pavadinėms Ronda. Wow. Wow, įva. Tai aš šiandien tik tą vieną paskutinį dieną ir betur Ispanijo, nes rytoj ryt jau tur varyti Lietuvą. Atvariau tik tą dviejom dainom, atleikti savo reikalus ir viskas. Tai kokia esmė, dabar jau čia varau pasitrainiuoti po to Rondą miestėlį ir paskiau varysiam link Malags, tur nusižiūrėjus kelis objektukus, tokius tikriausiai gal ir apleistus. Tai išsirinkau kelis, nes kaip vis laikai veina negali naiti, kietą negali naiti. Tai gal į kažkokį ir pavyks įsiliukinti. Tai bus turininga praleisti dieną. Savo, čia norėjau tokį atvaryti kažkokį ir milijonieriaus hatą, labą dėdėlį. Bet tipo, anai ir apleistų, bet pasirodė ir saugom. Tai kap ir nėra turbūt apleistų. Nes pakėliau dron galui praskrės pažiūrėti, žiūrų stovo mašiną su dvieją šunį maikščių žmogus. Okei, galvoj, nebenoro aš čia žiūrėti, kas čia gerai. Gaila, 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 gaila. Varom į antrą savo šansą. Tai jo, su milijonieriaus chatom nepavyka, tai dėl to mes dabar varysiam iškuoti atrakcijoną. Atvažiavom kur? Į Malagą. Į Malagas atrakcijonų parką. Varom pirmą apsižvalgyti, pro kur čia galėtume mes patekti jenon. Ir tada bandysiam šturmauti. Laukiu nei daug, nei maža, plus 26. Visiška apgailėtin 26. Aš dabar matau, čia jau čia ir pagrindins jie jiems, bet mes tikrai, man atrodo, neįsiam per pagrindinį. Tivoli World. Tivoli World. Este jueves en el parque de atracciones Tivoli las bellas canciones. Tai Tivoli ir pats pirms ir pats seniausias atrakcijonų parks viso Malago, katras atsidarė 1972 metas. Ir nuo to laiko čia apsilankė apie 40 milijonų žmonių. Bet visai nesenė prieš 2 metus tas parks užsidarė. Ir aišku užsidarė dėl to patį dalyką, kaip ir vės skets veids užsidarė, tai tiesiog sumažėjai žmonių srauts, pritrūka šaibų, klimpa į skolas. Ir tudė teko paskelbti bankrotą su 11 milijonų eurų skolo. Tai kiek teko skaityti internet, tai vis dar ir žmonių, kad rei bandą atvažiau čia į ton atrakcijonų parką, prieš tai nepasidomėjant, kad unsą ir jau uždaryt. Nu savo panašu, kad čia nedirb. Tai aišku, ką nedirb, mums ir neturins atdirbti. Šiaip neatrodins ten labai išdraskyts vėsas. Atrodo dar ganėtina protinga. Nieks nėra išdaužyta, išlaužyta. Ir čia kažkokis mašinas dar stovo, ai, bet tos mašinas ir jau žiaurė uždulkėjus.
Tai ko mums dabar reikia padaryti, tiesiog biški aplinko pasivaikščiot ir viskas. Ir viskas bus išspręsti, reikia biški pasivaikščiot aplinko. Wow, Espanjola. Labai gražus miestas, Malagation. Čia dar ir veikiantis cable car. O čia matos iš to apleisto atrakcionų parką. Kyšantis vaizdai. Lietuvo kapvaikščiai per brūzgins reik saugotis dilgelių. O čia tai reik saugotis kaktusų. Joj. Veini kaktusyną. Nu, kon panašu, kad pagaliau pavyko patekti. Kaplauki ir plus 28 ir 26 labą sunku per tus brūzgins vaikščiat. Boks kreuš. Wow. Čia taip pats didžiausia atrakcioną tai jau išmontuoti. Tas ten jaučiai gerulis būdavo. Ai ne, čia tas stebė ir tiesiog uždengtas. Ai, ir tas atrakcionas mums tiesiog ir nuleisti į apačią. Wow. Žiūrė. Ai, užrakinti negali atidaryti. Raketa. Čia šita tas irgi vienas iš keitesnių aparatų. Wow. Žiūrėk, tas dar veik. Jeigu užsikirstų, būtų ne kažkas. Fuf. Oh yeah. Tik įlipau į Omurzins. Shit. Čia turėjo didelis basens, jau aš kažkada būt. Jeigu rasu internet ką patrodi, tai kokio veito esu, tuo pačiu metu dar įmesu ką patrodi, kaip dirbu dar tas atrakcionų parks. Čia turbūt mano mėgstamiausias vaikystės atrakcioną. Tai ir mašinėlis tos, kur gali daužytis. Turbūt vienas mėgstamiausias atrakcionas. Nes vienas dalykas, sūnau, būdau nebaisę važinėtis ir anei būdau ganėtina pigus, tai gal dėl to. Kadangi jau atėjom į tokį simbolinį veidą, galim greit užvalgyti, ko esam atsivežę iš Lietuvos, man atrodo. Nes jau geresnės progas jaučia neberasėm pavalgymo. Tai jau niekam nepaslaptis, kad aš su konservas pastovė keliauju visur. Tai šiandien į Ispaniją irgi su paštetu atvažiavau. Tai šiandien paštetuks buvo su moliūgas ir česnakas. Česnakiuk kvaps gers toksa. Tokio šitam kelionėm pats gaziuks, tai konservuko atkeis čirkšt, pyšt, parkšt. Kad nereikėtų kažkiu, tai šokolad valgyti, štai šaunį konservų, pilns jėgų, įvara toliau. Ui, nusaukas ten per paukštis. Čia popas ir. O
Man skažia, nepulsant man, aš bijau, nu. Eina savo. Koks didelis. Su tokie sparniukas. Aš vis laiką, jeigu paštet valgo, užsitepum bulkas ir tiep čiunkšt per pos perlenku. Gaunas kaip sumuštinis. Tai jeigu jūs esat konservų mėgėję, o gal net nesat bandėnt išvies konservų, siūlyčiau pabandyt mamos konservus. Jeigu varo turi kažkur eksplorinti, gal išėjo tiesiog į mėšką pasivaikščioti, gal išvarėti iškilą, o gal labai tingat numus darytais valgyti. Pasiėm konservuk šitą. Ham. Užsitepim bulkas ir valgą pusryčiams prie arbatas. Jeigu mėgstat sriobą valgyti, irgi iš slovikio, kad atsidara, susikratė, išsiverdi 5 minuotis, jau valgą sriobą. Tai jeigu niekados dar nebandėt ir norėtumėt išbandyti, tai galit nuėti į svetainį karakara.lt, susirasti mamos konservus, įsidėti krepšėlį ir galit panaudoti mono nuolaidus kodų samošk. Ir su tau kodu gausit netgi 20% nuolaidą. Jeigu nesat internautą, o tiesiog parduotuvė lankotės, galit nusipirkti ir parduotuvė. Aišku, parduotuvė nuolaidus jaučia nedaus kasininkė, jeigu pasakyti samošk, bet kodu galit pasinaudoti internetinė parduotuvė. Tai konservukų nuoroda ir nuolaidus kodų palieks aprašymį. Ir varom pažiūrėti toliau, kas gera. Čia su kartingiukas gali praliekti. Sakau, gali praliekti. Jau čia galėdavo praliekti seniau. Vau, atrodo kaip iš siaubo filmų. Atrodo, kad būtų kažkokia apokalipsė. Atrodo, kad iš po elektrinės sprogimo, kaip Černobylis, nežinau. Bilietukų, ponai? Bilietukų? Šiaip tai čia ir dar elektra. Šveit, exit lemputis. Čia atėjai, nu tokiai, beveik amerikietiš kalniuką, galėjom sakyti. Ir pats mašinėlis uždengtis. O taip gerai išsilaikysiu atrakcionu, dar nesu niekada smaitis. Čia kažkoks lauka teatras būdavo. Galėdavo kažkas pavaidinti. Einam į užkulisius pažiūrėti. Sveiki. O, tokį mažą kamurkį. Krepšiniuką. Gail kamuolių nėra. Būčiau pamėtis ir aš. Opa. Oh my god, žiūrėk, čia visokių superherojų mašinėlis. Batmans, Kapitons Amerika, Spidermans. Wow. Hulks. Esu unkščiau buvęs kitus apleistus atrakcionų parkus, bet kad tokį geromą būtų ir tiep išsilaikys, wow. Neįtikėtina visiškai. Viskas veik dar. Čia kažkoks techno jump jau išmontauts. Čia šitą matos tu nebėr.
Atsisėdim. Techno jam. Bet kiek aš pastebėjau, beveik kiekvieni atrakcioną ir tik tą nuo metrą kiam. Vis beveik metras kiam. Tai čia mažim vaikučiam be šansų. Oh my god, atrakinta. Wow. Eina savo. Kaip gerai atrodo. Žiūrėk, gali jungti, čia tipo jaučiu, tai programas viso ekskaizdavo, žiūrėk, ir kamikadzė. Uždarom viskom paleiktom tiep kabovą. Ir aišku, apžvalgos rats. Ten toliau buvo dar vienas apžvalgos rats, bet tas atrodo naujesnis, toks labai gerai išsilaikys. Wow. Kaip norėčiau, kad atėjo atrakcioną būt kažkur toliau nuo miesto ir galėtų šį visur vaikščioti, laipjoti. O dabar aplinko untą tie namą matos, tai per daug prisisvaikti negali. O, čia šitą top sports. Gali statyti už arklius. Ujojoj, kas čia? Šiaip čia, manau, turėjai būti unt vandens, tai atrakcioną. Labiausia panašu tą kalniuką viską. Jo, nes šitą pačio dar ir vandens. O, unta ten ir... Aš kaip mažas vaiks visko. Nors kai kuris atrakcionas matys tik tą iš filmų. Arba iš žaidimų. Bet toks jausmas, kad esu važiavęs visas. Visiška apokalipsi man šitas vaizdėlis. Čia šita ir teatras. Užėsim į tikrą teatrą pažiūrėti. Uždarytas teatras. Reik slėpti ant stogą. Atidarytas teatras. Oi, čia ant stogo gal reikėtų labiau geriau nesivaidenti man. Labą matos iš visur. Okei, amfiteatras kažkoks. Man čia nepatinka, man čia nepatinka.
O, čia jau veitai ir mažesnim vaikams jaučia. Čia jau nereik metro kiam. Čia turbūt jau ir iki metro kiam. Irgi apžvalgos rats. Vau, koks supynis. Kiek čia darbą yra įdėt, viskas iš medžiaus. Kokį mašiną, čia Ferrari jaučia. Visiško panašu į Ferrari. Wow. Čia un posūkiaus, ką peidau. Nu panašu, kad reikės ieškoti šiejiem laukon. Bet tokį didžiaus atrakcionų parks, tai vau. Japonų miestelis, ir laivas netgi. Eik tu savo. Eik tu savo. Čia tikriausia tos mašinėlis veikdavo kaip taksi. Vežiuodavo po Vest Park. Buvo nuspėjams. Buvau sučiuptas. Taip savo vaikštau, einu. Galvoju dar į paskutinį veitį, na, eisi nusifotkins ir eisi laukon. Taip einu ir... Prižiūrėtos kažkoks įmonį, taip irgi atsistok, monis išsigon, aš anu išsigundau. Taip stovu. Kažko nispaniškas, šneikiai, nei vien žodžios angliškai nemokėjai. Taip rod. Niu, nei padrė, kampuliaro, salių, italio, rikitano. Niu. Sakau, sorry, yes, I know, it's closed, sorry. Tai visiška nepyk, toks seneliuks buvau, taip prie monis. Taip, parvaitis rank, einam, sak. Tėpa, vod per vieston, atrakcijon park, tėp šitą, po biški. Tėp, na, jam iki pagrindinį vartą atrakien, surong parodė, eik, sak. Gracias. Nu, gan, pasivaikščiom, visko napėjau, kur norėjau, tik dar norėjau nait pasidaryti vieną nuotrauką ir viskas. Tai aš dabar varau pirkti naujos maikis. Nes reikia apsirengti kažką gražiau. O mes turbūt sustiksim už savaitės arba iš dviejų. Jeigu jau pažiūrėt iki pačio gal, paspaus like, paspaus subscribe, parašyk komentar. O mes sustiksim. Kontik sakiau, kad. Iki.